Audringais plojimais pasveikinkim virtualią auditoriją. Amen. Tie, kurie su mumis, arba tie, kurie norėjo būti su mumis, kurie dėl fizinių aplinkybių, objektyvių priežasčių nėra čia, bet tai netrukdo mums būti toj pat dvasioj, netrukdo tarnauti vienam gyvajam Dievui. Puiku. Taigi, šiandien aš pakalbėsiu iš savo širdies. Kartais man patinka atsitraukti nuo tam tikrų dalykų, kuriuos vėl Dievas mane grąžins ir vėl. Bet noriu dabar papasakoti apie kai kurias pamokas, apie savo gyvenimą. Esu tas, kuriam vis negana, esu tas, kuris yra nuolat alkanas. Aš trokštu pažinti gyvenimą, trokštu geriau pažinti ir kasryt pabundu ir melčiuosi, Dieve, duok man išminties, duok pažinti gyvenimą, suteik išminties pažinti tave, duok bent jau šiek tiek tavo lygmens. Aš nežinau Dievo, aš tik prisiliečiu prie jo. Ta gilumai traukia, aš suprantu, kad mes dar toli nuo to, kur turėtumėm būti, bet būtent tai ir traukia. Man taip neįdomu gyventi tame, ką aš jau žinau, ta pati sofa, duris, tos pačios sienos dažytos tą pačią spalvą. Žmogus toksai sutvėrimas, kad viena, kas jį įtrauks, yra tai, ko jis niekad negali pasiekti, ir tai yra mūsų Dievas. Argi nenuostabus mūsų tėtis? Žmogus yra toks, kad jam nuolat reikia apreiškimų, reikia kažko naujo, ir Dievas yra tas, kurio tu niekada, kartoju, niekada žemėje, nei amžinybėje iš esmės nepažinsi. Tu eisi į tą pažinimą visą amžinybę ir vis pažinsi kažką naujo ir naujo atrasi jame. Todėl mes ir tarnaujame tokiam didžiam Dievui, kurio visa amžinybė, tu negali jo pažinti, net ir būdamas amžinybei. Aš myliu savo Dievą. Taigi, tema, gal taip jau pasakius, pokalbis, aš pavadinau paprastai. Taip, kaip yra. Pamokslo galėtų suprasti, ką aš turiu omeny. Taip, kaip yra. Kartą bendraudamas su Dievu, pokalbio metu su Dievu, tėvas manęs paklausė, tyliai ramiai. Žinot, kai uždarai visus balsus, užveri visas duris, užblokuoji visus reikiančius tau jausi į širdį, tuomet pradeda kalbėti tėti. Tėti, ir tai yra svarbiausia, ko aš ieškau ir ko trokšta mano siela, kas veda ir traukia mano dvasią. Ir tai pasakysiu, jis man uždavė klausimą. Ar tu gali pamilti viską tokiu pavidalu, kaip tai yra? Kai Dievas manęs tai paklausė, aš buvau šoke. Nes tą akimirką supratau, kad mūsų Dievas ne redaktorius, jis nedirba su Photoshopu. Ar suprantat? Aš supratau, kad jis myli gyvenimą tokį, koks jis yra. Aš žinoma nekalbu apie raganavimus, tamsą, nuodėmę, ne apie tai, jis atėjo paimti visą tai. Kalbu apie tai, kad yra gyvenime dalykų. Kiekvienas turi tų dalykų. Ir kad ir ką tu bedarytum, jie niekada nesusitvarkys ir neišsitaisys tavo gyvenime. Yra žmonės tavo gyvenime, kurie niekada nedarys to, ką tu nori, ir situacijos gyvenime, kurių tu nepakeisi, niekuomet, ką su to daryti. Ir aš, kaip pradedantis charizmatas, kalbėjau, aš viską išpasninkausiu. Aš viską pramelsiu. Aš viską galiu mane stiprinančiame Kristuje. O kai truputį ūgtelėjau, aš supratau, nudvėsi, bet nieko nebus. Gali iki mirties nusipasninkauti, gulėt lavonų, bet Dievas nepajudins. Dievo nepajudins tavo emocijos ir tavo snargliai. Alio? Aš suvokiau, kad kai kurių dalykų net ir nereikia man keisti. Nes Dievas jų nedavė, kad juos pakeistų. Dievas tai darė, kad pamiltum tai, kas yra.
Kas nors supratot? Klausykit įdėmiai, kalbu į tavo širdį, o ne tam charizmatui, kuris slypi tavo viduje, kuris tik ir trokšta, kad jį ten draskytų euforiją. Šiandien pakalbėsim apie gyvenimą, apie realybę, tai, kas mane ir traukia, pažinti tėvą, kodėl jis nori, kad viskas būtų būtent taip, ir kodėl kai kuriais atvejais jis visiškai nieko neketina daryti. Daryk, ką nori, bet Dievas nepajudės. Tavo maldos nebus išgirstos, nes Dievas nedirba tavo photoshopuose. Suprantat? Kartais peržiūrėjai Twitterį, dar ką nors. Žiūri nuotraukėlę, čia ne tu. Numirk, čia tikrai ne tu. Lyg ir tavo veido išraiška, bet čia ne tu. Čia išpaišytas tavo variantas, išpieštas, išpuoštas, toks, koks tu esi savo akyse. Ir dabar Photoshopas tiek visko gali, kad jisai ne tik tai 10 kg nuo šono nurėžti gali, bet gali visai kitą kūną priklijuoti, įdegį uždėti. Aš supratau vieną. Mes kaip žmonės, mes nesuprantam. Mes nesuprantam, kas yra tobulumas ir grožis. Grožis ir yra tame, kad reikia mėgautis tuo, koks jis yra, nes tai nepakeičiama ir nepakartojama. Ir nedaug Dieve tu prisiliesi prie to šedevro. Tik prisilieti ir jau sugadinai. Ar suprato? Tavo raukšlės, nelygink savo raukšlių, jos liudija, kalba apie tavo charakterį ir kiekviena jų atnešė tau skausmą ir pamoką. Nesugalvok jų išlyginti. Suprantat mane? Dabar aš kalbu ne tik apie fizinius dalykus, aš kalbu apie tai, kad tu trindamas kai ką iš savo gyvenimo, bandydamas kai ką pašalinti, tu išimi išties ir savo charakterio dalį, tu iškerpi save. Iškerpi dalį savęs, tu redaguoji tai, kas esi tu iš tiesų. Širdį mane kas nors girdit? Ar aš čia aplink tik tai charizmatų gauišnieku? Viskas gerai, gnybtel savo. Tu čia? Šipsokis, viskas gerai, aš tik tai duodu tau per galvą. Bet aš ir myliu tave. Jeigu nemylėčiau, tai niekur nebūtų, eičiau savo pažvėjoti ir tiek, silkėgi eina. Tėvas tada uždavė rimtą klausimą. Jokio humoro tame nebuvo, kalba buvo itin rimta. Ir tas klausimas nuskambėjo būtent tada, kai mano kūnas prigimtis siuto. Netiesioginė prasme, žinoma. Bet tiesiog buvo, mano kūnas troško viską ištaisyti, didžiulis noras. Viskas nepatiko aplinkui. Ten būti turi taip, ten kitaip, ten turi būti augimas, ten protas, tie pergalė, čia taip ir taip. Ir kodėl taip? Ir Dievas sako, nusiramink. Jis pasakė, aš nusiramink, aš ir apsiraminau. Ir kai jis pasakė, nusiramink, aš nusiraminau. Ir sako, suneli, klausyk, ar tu gali per savo charizmatinio šlamšto storą dangą esančią tavo galvoje? Per tą tavo mentalitetą išpažink ir užkariausi. Ar tu gali suprast, kad kai kurių dalykų nereikia išpažinėti, nereikia taisyti. Ir tas vaikas, ta ranka neišauks, aš ją paėmiau, kad duočiau tau daug daugiau, kad duočiau tau teisingą dvasią ir išmokyčiau tave mylėti. Ar pastebėjot, jog žmonės su negali yra tolerantiški žmonėms su negali? Žiūri kartais, kad kuo labiau kuo žmogus tobulesnis ir gražiau išpieštas, tu prie jo neprieisi. Jie nenori gadinti savo fotonuotraukos Facebook'e. Eik, šalin. Nereikia. Netrukdyk man būti savo tobulam pasaulėlyje. Bet tai melas. Tai yra klastoti. Tai ne tu. Jei pažvelgus į tavo vidų, tai juk tu nesi tas kostiumas, tu tai širdis. Ar kas nors norėtumėt, kad dabar mes būtumėm aprengti savo širdimi? Kas nors suvokėt apie ką čia?
Norėtum būti aprengtas savo širdim, nes širdis ir esi tu. Motyvai, tavo svajonės, jie padengtų tave ir visi pamatytų. Ar norėtum? Gal ne šiandien. Ne šiandien tik tai. Ar gali pamilti viską tokiu, kokiu tai yra? Ne tiesiog susitaikyti su tuo ir priprast, o tiesiog priimti ir pamilti. Man buvo itin sunku priimti šią dangiško tėvo pamoką, nes man viską norėjusi ištaisyti. O, aš žinau, tą užkrečiamą vaikišką dvasią, kurie vis atrodo, kad jinai visus mirusius prikels, visus sergančius pagydys, visi apreiškimai liesis be paliovos, niekuomet nesustos, jokių klaidų, jokių ašarų, mes nugalėtojai. Ir tą akimirką, kai atskrieja tokia didelė beisbolo lazda, kaip sulėtintam kadre ir kalasi tau tiesiai į snukį, ir viskas ištykšta, išskrenda viskas iš tavęs. Ir tu skrendi, ritinėjasi ir niekaip negali suvokti, juk ašgi išpažinau teisingą, aleliuja. O Dievas išmuša iš tavęs tavo marazmą ir moko realybės. Tas smūgis tave daugiau išmokys nei tavo Biblijos mokykla, nes tai vadinasi gyvenimas. O aš kaip tik ir myliu gyvenimo pamokas. Kodėl? Todėl, kad gyvenime teko daug snukių gauti. Pamilau. Pažiūrėkit, kaip Dievas kalba Jobui. Mes tuoj pasieksim Jobą. Jobas tai buvo asmenybė, kuri viską darė teisingai. Iki savo žlugimo Jobas buvo praktikuojantis, išpažįstantis charizmatas. Tai buvo labai dvasinga, dvasingiausia būtybė. Ir nebūtų Dievas prie jo priartėjęs su tokiu dalyku, jei Jobas ir savo širdyje būtų buvęs toks teisus. Juk jis buvo išorėj teisus. Jis rūpinosi savo vaikais, viskas taip, bet kažką ne taip Dievas jo širdį išvelgė. Ir paskui tas ne taip išėjo. Paskui apie visą tai ir pakalbėsim. Mes nekalbėsim apie Jobo teisumą, mes kalbėsim apie tai, kas išsiverčia iš jo širdelės, kai jisai skobė save čerpių skeveldrom. Pamenat? O Dievas kartais tave sodina į tą būtent šiukšlių krūvą, kad tu sužinotum, kas tu. Ar Dievo požiūris į Jobą pasikeitė dėl to, kad jis buvo ten ir čia? Žinoma, ne. Ar žinot, kad Dievo meilė yra be išlygų, jinai be jokių sąlygų, ir to šioje salėje niekas nesupranta, aš garantuoju. Nes jei tu suprastum, kas yra besąlygiška meilė, tu nebevaidintum krikščionio vaidmens seniai. Todėl, kad besąlygiška meilė reiškia, kad ir ką tu bedarytum ar nedarytum, jo meilė tau nepakis niekomet. Jinai nepajudinama, į tobula tavo atžvilgiu. Štai ką aš noriu pasakyti. Štai ką aš noriu pažinti. Šiandien aš jums pasakoju savo maldą, savo slaptą į kambarį. Štai kur aš. Kol tu šokinėjai, iškariadama savo tarnystę, tarnavimą, aš ieškau jo širdies. Aš noriu pažinti ją dar labiau. Aš noriu numirti. Visa kita man miražas. Aš noriu jo. Suprantat? Jo. Kol tu savo dar prasimušinėjai nediduką piedestalą ir siaurapjūklių pjaustinėjasi sostelį savo. Taigi, Jobo 41:11. Žinot, aš įsimylėjęs tėtį. Ir dėl vienos priežasties. Jis taip gražiai visiems moka užkimšti burnas. Jisai suverenus. Dievas suverenus. Jisai daro, ką jisai panori. Būtent daro, ką tik nori. Kai jisai sako, kas daro žmogų aklo, reginčių, kitais žodžiais tariantis, panorės, tu apaksi. Tu manysi, kad tai prakeikimas, aš tau pasakysiu, ne, tai palaiminimas. Pasėdėk tamsoje, po to kai kurių dalykų aš nesupratau, kad tai ne ligos išaiškėjo. O pasirodo, tai tavo bonusas, tu sakysi, jis, va, tas ranas, Dieve, tu gali jį išgydyti, taip, o tam manam tai buvo liga. O tau tai ne liga, tau tai bonusas.
Dėkok Dievui už jį, už tavo traukulius, už širdelę, už koją, kuri žmogiškai nevaikšto. Tai bonusas. Ne, aš išmelsiu. Sakyk man, prašau, kiek syk meldėsi už išgydymą? Nepamenu. Tai nustok tada. Aš tau dar kartą sakau, nustok melsis už tai. Žinot, kai kurie žmonės tame tarpe ir aš buvo išgydyti nuo labai rimtų susirgymų. Pavyzdžiui, aš nuo 2 stuburo ir pečių išnirimo. Viskas dėl sporto užsiėmimų ir aš net neprašiau išgydymo. Nesupratot, oi nesupratot. Mylimieji mano, jūs šitam gyvenime nieko nesprendžiat. Išgydyk viešpatį. Jūsų sielos snargliavimas iš šitas nieko nejaudina, niekam tai nereikalinga. Jei Dievą vestų jo sielą, tuo labiau, tai jau visa Afrika būtų pamaitinta ir aprinkta, Dieve mano. Indijoje daug proto atsirastų, nes ten dievų daugiau nei gyventojų. O kodėl jisai nepakeičia tų dalykų ir neliečia? Todėl, kad jisai suverenus ir sako, ar tu gali viską palikti ir pamilti viską taip, kaip tai yra? Taip, nugyvenę savo gyvenimą žmonės ir atsakys už tai. Bet ar gali gyventi toliau, nesikišdamas, neredaguodamas savo sūnaus, dukters, bobutės, mamos, tėčio? Mes viską norim suredaguoti, tokia jau mes tauta. Mes jį neklausom tos pat muzikos, neėmėm tokių pat kaliošų, nesivelkam tokių pat švarkų ir nelankom tos pačios bažnyčios. Reiškia, tu esi mano priešas. Ko čia juoktis? Ar ne tokios politikos laikosi bažnyčios? Ar tai neslavų barbarų politika? Dieve mano, mes visi turim sutapti, jie yra kokių skirtumų ir dar žmonės neina prie tavęs, kad pamiltų ir apkabintų. Jis tave nuskenuos ir neduok Dieve, jei kas tyros ne taip, kaip pas mus įprasta. Tylu kaip pasidarė. Reiškia, 10 pataikiau. Pats dvasingiausias apreiškimas išskrido, va. Vais. Ar gali pamilti? Su skarom, be skarų, mini sijonais, be sijonų. Ji mane gundo. Tai ir valink iš čia. Atsistok ir neždinkis. Susigundantis tu mano. Reiškia, problema viduj, pagunda kyla iš vidaus ir žmogus daro nuodėmės viduje. O kas prieina ir sako, tai jena. O ką vaikinai ir merginus, jūs ką neprotingi, atsiverčiat Bibliją, o ten kaip parašyta. Į tave gundo, tavo akis skaitom Bibliją. Viskas gerai. Jei tave gundo akis, išsidurk ją. Ar aišku, senas pirdžių, ko žiūri? Ramiai nukritot keletas atsispaudimų, viskas gerai, važiuojam toliau. Ir visi pasakė, Amen. Aleliuja. Kaip puiku. Kaip smagu gyventi laisvam. Žiūrėk, kaip tėtė rašo, Jobo 41:11. Aš niekam nieko neskolingas po šiuo dangum. Это папа с Иовом разговаривает. Иов там, знаете, распсиховал. Tik man priklauso viskas. Tai tėtė su Jobu kalbasi, Jobas ten supsichavo, isterika prasidėjo. Aš toks ir toks, o tu čia viską. Jobas ten visai įsisiautė, o Dievas taip. Prigės, biški garą nuleisk, nuleidžiam. Ir Dievas jam atsako, aš niekam nieko neskolingas. Ir jei tau kyla mintis, kad Dievas ką nors tau skolingas, skaityk. Ir pasikabink savo. Pats tėvas sako, nieko aš tau nesu skolingas, išgydyk mane, gulėk tik. Gydyk čia jį. Tuo išgydys gydytojėlis. Aš niekam nieko neskolingas po šio dangum. Tik man priklauso viskas. Net ir rimuojasi, tai jau aišku šiuolaikinis normalus vertimas. Jis paklausė mane, sūnau,
Ar ne mano galiu visus išgydyti? Ir man, kaip jaunimas sako, brain fart, protas iškart pirstelėjo. Viena akis užkrito ir kokiom 3 sekundėm sustojo smegenis. Protas pirstelėjo vadinasi. Man patinka amerikonai. Kai tik įsiminė, kažką galvoja, čia staiga brain fart, jie normaliai. Amerikonai tokie gerų išsireiškimų turi. Kol tu ten įsitempė, jis brain fart. Taigi, tėtė paklausė, sūnau, man tai toks apreiškimas buvo, aš niekada nesu apie tai mąstęs, va, pasakyk man, jei aš jau viską galiu, visą galis esu, visą galis, ar aš negalėčiau visų išgydyti? Jisai taip tik op ir viskas. Ir visi sveiki, man tik tai žiopt viskas. Akis trūkščiat, pradėjo protas sušnipšti ir aš taip... Tik, na, žinoma taip. O jis sako, taigi jau aš to nedarau, aš ir neprašau tavęs man padėti. Pagalbininkė tu mano, evangelistė, brangusis tu mano. Jis man neatsikėlė, tai ir saulė nepatekės, gaublys nebesisuks. Ar aš negaliu visų išgydyti? Ar tai padaryti, kad iš vis nebūtų ligų? 2,5 milijono žmonių ėjo dykumą, 40 metų ėjo. Nu čia jie taip pasirinko tiek vaikščio, tiek metų, aš taip nenoriu. Na gerai, praleidžiam visas smulkmenas, 40 metų vaikščio dykumą. Aplink vieną ir tą patį kalną, tai jau ir taip galima, jau tame galima išprotėti. Ir jau kokiam 2000 rate galima pasakyti, jo majo, gal mes kažką netaip darom. Gal kažką tikrai netaip darom. Vaikštot aplink kalną, žiūri ir stebėsi Izraelio tautą. Izraelio tauta stebina. Vaikšto 2,5 milijono žmonių ir Dievas sako, niekas nesirgo, dantis neskaudėjo, niekas netino, avalynė nesusidėvėdavo, jau pats tas vaikščiojimas buvo stebuklas, iš vis antgamtinis dalykas. Nuo saulėtekio iki saulėlydžio, stebuklas. Nesusidėvi, nieks neserga, neviduriuojama, nes man subalansuotas maistas, teisingas, viskas teisinga linkme klostosi. Ir Dievas sako, sūneli, galiu juk taip, op, ir visos lygos išnyko. Viens lygos išnyko, nėra jų, niekur nėra lygos visai. Jokių lygų iš vis. Na, gali, žinoma, gal ir gali, tėti. Bet pagalvo, kodėl tada jie egzistuoja. Ir mums charizmatam reikia viską turėti atsakymą, mums reikia viską sudėlioti vietas. Tai mūsų Dievas pastatė, kad mes viską ištaisytume. O kam jam reikalingas tu? Taisykis čia su tavim. Galvoju pilna kosminių nesąmonių. Kiek metų iš eilės vis tas pačias durnystės tebedarai. Vis klumpi toj pačioj vietoj. Dievas paėmė asilą ir tas akimirksnių įėjo pašaukimą. Ir jisai jau pašaukime. Ir apreiškimai pasipylė iš karto. Na, apie asilą mes jau, kaip ir kalbėjom, ten sielo žaizda buvo, jis kaip ir išsakė viską pranašai, jis paskui pamokslavo, toliau. Ar aš negaliu padaryti, kad lygų iš vis žemėje neliktų? Ar aš negaliu pamaitinti visų alkstančių? Jei jau taip yra, jeigu aš tam leidau būti, vadinasi, tam yra mano valia. Ir mums taip nesinori matyti, kaip Dievo valia, būtent Dievo valios visame šitame. Jei kažkame nėra jo valios, tokio dalykų ir nėra, tai neegzistuoja. Galit suvokti šitą apreiškimą. Neegzistuoja. Tai vadinasi, tai nuodėmė. Taip, nuodėmė, viskas leista iki tam tikro laiko, netgi nuodėmė. Jei Dievui nebūtų reikėję šėtono, jis jau seniausiai būtų įmestas katilan. Ragai kišotų tik. Aš kariauju su šinu, Dieve mano, tai Dievo leistas, aprobuotas variantas, parašyta tau neduota daugiau nei gali ištverti, Bibliją paskaityk. Juk nėra
которую ты не сможешь выдержать. Nėra taip, kad tau būsi prileistas prie išbandymų, kurių negali ištverti. Niekada taip nebus. Tai kalba, kad Dievas kontroliuoja viską, pasirinkimas, kurį tu darai. Na tai tavo pasirinkimas, bet Dievas leidžia tam tikrus variantus, antraip tai būtų neteisinga. Kaip tu gali pakelti... Kaip nuotaka gali tave išsirinkti, jeigu nėra kitų jaunikių pasirinkimo, nesupratot, ir vėl protas pirstelė. Stop, meilė yra meilė, ir tu prieini ir sakai, iš milijono aš pasirinkau tave. Iš visų bendraklasių, draugių, visų, kur tik įmanoma, aš renkuosi tave. Jei ji buvo vienintelė planetoje, aš prieičiau ir pasakyčiau, jei iš visų renkuosi tave, ji tada sakytų, eik, paieško, gal dar ką nors rasi. Kaip Adomas Ievai, tu pati mano mylimiausia, nėl planetui geresnės už tave. Savaime suprantam, arba Ieva, arba bežionė, nedidelis pasirinkimas, suprantat? Tai nėra realus gyvenimas. Realus gyvenimas yra tuomet, kai tau ant stalo yra išklota viskas. Dabar tarp viso to, kas išklota, guli Dievas. Dar tokiu būdu, dar labiau susukta ir bjauriau nei visa kita aplinkui. Visi kiti margi ir gražus dalykai. Ir jisai ieško ne tų, kurie... Jis ieško tų, kas tikrai pamils jį. Kai kurie sako, o ko jų Dievui tada neapsireiškus visoje savo šlovėjai? Ir visi tada ateitų pas tave. Ir protas vėl pirstelė ir tu nieko nesupratai. Turit brangiai suprasti. Jei nėra pasirinkimo, nebus ir sprendimo. Nes sprendimas priklauso nuo pasirinkimo. Tu turi turėti pasirinkimą, kad priimtum teisingą sprendimą. Jei nėra pasirinkimo ir guli tas vienintelis variantas, tai tu ir pasirinksi. Arba kaip tave galima pavadinti? Asmenybė, kuri praėjo per viską nugalėjo ir pasirinko Dievą. Kodėl Dievas neatskleidžia viso savo šlovę? Tai taip pat kaip milijonieriai. Žinot, kodėl kartais milijonieriai apsirengia paprastais drabužiai? Apie tai net atskiros laidos, kuriamos džinsai, švarkas, sportinukė praplyšus atvažiuoja. Kokia nors Toyotytė ar Hondukė į barą ir restoraną ir tiesiog bendrauja, susitikinėja su paprastom merginom. Ar žinot, kad tai būtent tai ir yra Dievo variantas? Suprantat apie ką aš? Būtent tai ir yra Dievas. Jis pasislėpė visame kame. Ir tam, kad jį rastum, būtent jį reikia mylėti. Ar kas nors supratot prasme? To, kas yra nuotaka. Jis ieško tos, kuri pamils ne Liuciferio grožį ar prabangą su photoshopais, o pamils Dievą, paprastų švarkelių, sportinukų, elementarių automobiliukų. Šiaip va sėdinti prie staliuko ir siūlanti ne savo karalystės babkės ir pergalę, o kuris siūlo save. Kodėl? Todėl, kad jisai nori būti mylimas. Todėl jisai nusiėmė viską ir atėjo pas tave. Aš sakau, tarp visų šių variantų aš specialiai save pajungiau visam tam, kad tu. Ir Dievas padarė taip, kad neįsiskirtų iš kitų, antraip tu jį ir pasirinksi. Žiūri ten, koks tai senukas, 99 metų amžiaus, visas plikas, jau aišku, kad jis nevaikšto, nemato, nevažinėja ir tu supranti. O, milijonierius, na žinoma, aišku, tekėti už jo. Žiūri kartai, stovi tokia 20-metė gražuolė ir šalia toks ratukose. Ir išsigali paaiškinti, jog ten tai jau tikriausia meilė tarp jų. Net nesiartink. O visa kita melas. Aš jį myliu tokį, koks jis yra. Aha, už tai, kas pas jį yra, o ne kas jis yra. Va, būtent dėl šios priežasties Dievas viską ir paslėpė po šydu. Todėl žmonės ir sako, Dievas iš ties būtų, aš tikrai jį pažinčiau. Ne, Dievas yra, tik tu jo nepažinsi, nes reikia ieškoti, norėti, raust, kviest, belst, rėkti, bėgti ir mylėti. Štai jį. Jo plano, jo tikslo šis.
Ir jis ieško tos, ne tos, kuri pasiekusi pjedestalą visus išgydys, o tos, kuri bus nuolanki, bus kartu su juo ir išpildys jo valią. Kaip tikra nuotaka. Op, ir aš nieko nenoriu. Ko tu nori? Nieko nenoriu. Noriu tik to, ko tu nori, brangusis. Ką tau padovanot? Padovanok Jėzau tai, kas tau būtų malonu. Ar suprantat, kad tai ne apie mus apskritai? Iš vis ne apie tave čia viskas. Viskas apie jį. Bet vos tik jis įsitikins tavo meilės tikrumu, o tada ruoškis. Tai vestuvės bus. Ir kai nuotaka, jo bažnyčia bus ten, pamatysi, kaip tėtė sūnui teikia dovanas. Čia mes viską matuojam pinigais, kokį auksiuką pasikabinai. Ir ten danguje tai asfaltų vadinama. Gal atsipalaiduojam ir aprimstam. Jokie ten akmenukai, abejotinos vertės. Nei visa kita, tai niekas neturi reikšmės. Viskas raminamės, pradedam ieškoti svarbiausio dalyko, jo širdies. Žiūrint toliau. Jobo 40, 1:11 eilutės. Viešpats pasakė: tu ginčiai su viešpačiu, Jobai. Šitoj vietoj kritau iš juoko. Skaitykit šiuolaikinis vertimas, žiūrėkit, kaip originale skamba. Viešpats tarė Jobui: tu ginčiai su viešpačiu, kablelis, Jobai, kablelis, tu kaltinai mane neteisumu, kablelis. Ar sutiksi tu, kablelis, kad esi neteisus dabar? Primeskit, Dievas net nepsichuoja. Jis ateina ir sako: Jobai, juk tu mane kaltinai, na? Sako, leiskim, sakykim, paimam tokį variantą, tu neteisus. Jeigu jūs pažįstate Dievą, kažkiek jūs suprasit, kaip tai juokinga. Jis sako, tu mane apkaltinai, viskas gerai, aš priimu. Čia net Dievo romumas išryškėja. Aš priimu kaltinimus, bet Jobai, primesk mažutėlį procentėlį to, kad tu neteisus. Taip Dievas kalba, ne aš. Ar koks apaštalas, žiūrėkit. Jobai, kaltinai mane neteisumu. Ar sutiksi, kad esi dabar neteisus ir ar man atsakysi? Tada Jobo atsakymas toks: esu per menkas su tavim kalbėti. Ką aš pasakysiu? Nu, trumpai tariant, įkliuvo. O, man. Na jau tu, jei jau taip kalba, tu pradėjai, na tuomet jau ir padarysiu prielaidą, jog esu neteisus. Aš kai skaičiau, miriau iš juoko. Aš pernelyg menkas, mažas, kad kalbėčiau su tavimi. Ant lūpų savo uždėsiu ranką. 5 eilutė. Kartą aš sakiau, ko man kartotis. Kitaip sakant, pasakiau viską, ką dar kartot. 2syk sakiau, bet daugiau jau nebesakysiu. Ir vėl iš audros viešpats kalbėjo su Jobu. Apsirenk, kaip dera vyrui. Ir pasiruošk atsakinėti į mano klausimus. Manai esu neteisus, neteisingas, manai teisiau neteisingai ir tu pasirodysi esąs nekaltas. Ar taip stiprios tavo rankos, Jobai? Ir čia man patinka, kai Dievas įeina kaip čia kaip blusą viens ir prispaudė, žiūrėk. Kur čia mes? Ar tokios stiprios tavo rankos, Jobai, kaip Dievo rankos? Ar gali tavo balsas skambėti garsiau nei griaustinio? Kitaip sakant, jeigu gali, gal pabandyk tada. Ir jeigu tu kaip Dievas, jei Dievas su juo taip kalbasi, vadinasi, Jobas tikrai ten kažko savo širdelį ne taip kažką prisiplanavo. Ir jei esi kaip Dievas, pasipuošk didybė, orumo, apsirenk garbę ir spindesiu. Skaitau ir griuv, Dievas net nesusierzina, jisai tave myli. Jei tu kur nors ten kažką prisidirbai, supsichavai, kur tais nargliais paleidai, Dievo iš vis tai nejaudina.
Kur nors ten, Dievas sako, nieko, sūneli, nieko tokio, ramiai, žinom, kas esi. Aš tai jau tikrai žinau, todėl manęs tu su savo žygdarbiais tikrai jau nenustebinsi. Taigi toliau skaitom. Jei tai pasipuoš didybė ir orumu, apsirenk garbę ir spindesiu 11 eilutė. Duok valį savo pykčiai įniršiui. Ir mes tik psichotę mokam. Koks ten dar įniršis? Parodyk savo pyktį, jeigu tu esi kaip Dievas. Taigi, pažvelk į išdidų žmogų, pažemink jį, sutryp nedorėlius, kurių yra, palaidok juos draugė žemėje, užrakink juos tamsiam mirusių pasauliu. Tada ir aš pripažinsiu ir išgirsiu tave, Jobai. Sako, netgi jeigu va šitą minimalų momentą padarysi, aš tave pagerbsiu, tu tikrai paskaityk, tai tu čia mirsi iš juoko. Он разговаривает не с гниющим телом, он разговаривает с вечным духом. И здесь есть Dievo tai nejaudina, jisai nekalba su pūvančiu kūnu, bet jisai kalba su amžina dvasia. Ir čia yra skirtumas, viens kūnas toks, du ir jis pilnai pasveiko. Dievo nėra įdomus tavo psichavimas ar tie tu. Tu viešpatie. O tiesiog išleis garą, pamilk gyvenimą, nusiramink, priimk tai kaip yra. Sunkiai žinia, ne? Kaip tai? O va taip. Jų kūnus užrakink juos ir palaidok juos. Tada ir aš pripažinsiu, kad tavo dešinė gali išgelbėti. Tėti, tu neapsakomai krūtas. Nu nėra krūtesnio už tėtį. Tas užsipsichavo, įsisiubavo, tėtė ramiai, savo nugesino jį, pasikalbėjo. Nu tu Dievas, na, tai tuomet aš ir pats tau nusilenksiu. Labai dažnai mūsų gyvenimus ateina žmonės ir situacijos, kurių neįmanoma ištaisyti. Jos neateina tam, kad tu jas ištaisytum, o tam, kad jas priimtum ir pamiltum jas tokias, kokios jos yra ir viskas. Nebandyk ištaisyti ir pritaikyti jų pagal savo suvokimo, tiesiog pamilk. Mano požiūrį klausykit, brangieji, meilė tai vienas iš tų komponentų, kurių žmonijai trūksta labiausiai. Realiai mes nežinom, ką išties reiškia besąlygiškai mylėti. Bažnyčia, mes egoistai ir visa mūsų meilė priklauso nuo daugelio komponentų. Ir jei tie komponentai nesutampa, mes mylėti nebesutinkam. Koks pats svarbiausias įsakymas? Pamilk Dievą ir mylėk savo artimą, būtent tokį, koks jis ir yra. Netaisyti, koreguoti artimą. Sakykit, prašau, kiek jūsų dabar liktų vienas su kitu, jei kas nors taptų lošiu? Kiek jūsų liktų kartu, jei vienas, kuris iš jūsų apaktų, jei kuris iš jūsų liktų ir darytų jam liktų, jei su kažkuriuo iš jūsų atsitiktų kažkas košmariškai siaubinga. Tu nemirsi, bet būsi pakirstas, itin ramiai. Kiek jūsų liktų čia? Vienas, du? Brangieji mėnų, kai aš pagalvoju apie tai, aš buvau šokiruotas, netgi mačiau keletą laidų, aš buvau šokė, kad mes su žmonija esam tokie žiaurūs. Aš supratau svarbiausia remdamasis pirmojo įsakymu. Mes gyvenam žemėje tik todėl, atspėkit bažnyčia, kodėl, kad išmoktume mylėti. Nesupratot, neišmokti mylėti tai, kas tau patinka, o išmokti mylėti bažnyčią. Nesupratot, nemylėti tai, ką tu pasirinkai mylėti, o išmokti mylėti. Mylėti ir viskas, mylėti visus, mylėti viską. Mylėti ir tą homoseksualistą, ir tą satanistą vienodai, tik vis savo nuosavą sūnų. O juk Dievui skirtumo nėra. Pamilti tą alkoholiką, kaip ir tą pateptą į tarnautoją, lygiai tas pats jam. Ir tada mes keliam klausimą, ar mes mokam mylėti? Mes iš tiesų nežinom, kas yra meilė. Štai apie ką aš šaukiu uždaram kambarį, aš nemoku mylėti, išmokyk mane mylėti. Aš egoistas, kai aš pažvelgiu save, buvau šokė nuo to, kad aš nemoku mylėti. Ir mano meilė priklauso nuo aplinkinių situacijų. Dieve, pakeisk mane. Aš nežinau. Pakeisk mane. Pakeisk mane. Mes čia esam patalpinti tik dėl vienos priežasties.
aš atėjau išgydyti. Ne, tu neatėjai išgydyti. Oi, aš atėjau čia pamokslauti. Ne, nepamokslauti. Aš atėjau vesti vaikų pasidaryti, Dievui tarnauti. O kam Dievui tavo tarnystė ir vaikai? Iš vis kam tau to reikia? Jam reikia asmenybių išmokusių mylėti. Jam reikia asmenybių, kurias nieko kita nemoka, kaip tik mylėti. Ar suprantat? 1 Korintiečiam laiškas, 13 skyrius. Jeigu neturi meilės, tu esi skambantis simbolai. Gali būti viskas užkariauta, viskas gulėt po tavo kojom. Bet tu esi niekas. Ir Dievas veda mane per šį gyvenimą. Žinai, kodėl tu trokšti pašaukimo? Todėl, kad iki tol to nebuvo. Kodėl trokšti sėkmės, negu jos tai neturėjai. Bet kai aš visą tai pasiekiau, supratau, kad tai niekai puga. Aš supratau, kad už viso to slepiasi meilė. Meilė. Gerai, judėk link pašaukimo, aš dar rankas tau uždėsiu. Bet kai pasieksi tai, pradėsi prašyti ko nors kito. Tie, kurie suprato, tos asmenybės, kurios tai suprato, suvokė šią pamoką, nepraeidami šio kvailo užburto rato, jie priartėjo prie pačios esmės. O visos kūrinijos esmė, prasmė viso to, ką sukūrė Dievas, yra mylėk viešpatį savo Dievą visą širdim, protų ir visą jėgą. O antra, papildanti pirmąją, tai yra mylėk savo artimą kaip patį save. Va ir viskas bažnyčia, viskas. Viskas, jeigu šitą išrausi, tai jeigu tą išmesi, gali išmesti visą kitą. Visą kitą tik juda tik link to ir gyvenimo pabaigoje atves tik tai čia. Jis ir jo kūrinyje, viskas. Ir kiek aš išmokau, ne viską priimti ir kentėti, o kiek aš išmokau mylėti. Kas nors gaunat kažką savo? Šiandien tik tai iš širdies, šiandien iš širdies kalbu. Šiandien nereikia prieškimais mėtytis, to pakanka, tonom, laukia tavo ausų. Aš dabar kalbu iš širdies, pasakoju apie tai, apie ką aš meldžiuosi, užsidaręs duris. Tai mano gyvenimas ir mano malda, štai tai apie tai aš svajoju, išmokyk mane mylėti. Ką ir viskas? Daugiau nebenori patepimo, kam? Kad man sunkiau būtų pasiekti tai, kas svarbiausia? Kažkas suprato? Tu ką nenori tarnavimo, ne? Ne, aš noriu meilės. Aš noriu mylėti ir būti mylimas. O kurių galų tu ištekėjai, pavyzdžiui? Man vienai atsibodo. Stop. Заведи котика. Katinėlį pradėk auginti. Žuvytę nusipirk. Papugėlį įsitaisyk. Nusipirkau, kad užsičiaupt negali. Ne. Tu ištekėjai, nes tau trūko svarbiausio komponento žmogaus esybėje, meilės. Ir tu, bachuriuk, toks didelis, prisiauginęs raumenų, aptekęs babkiamų, auksinių varštelių prisikabinėjęs, savo mašiną, bum. Ir sėdi toksai visas užsipumpavęs, užsiauginęs, o širdelė be meilės nerimsta. Nori katinuką pasiimt kartais. Pasiėmi katinuką ir visos nesąmonės iš tavęs išskrenda. Nes realiai tau to visai nereikia, realiai tai niekas, tu ieškai meilės ir tik pasakyk, kad ne, tu aš tave išnarsysiu dalimi ir įrodysiu, kad tu ieškai meilės ir tik meilės. Tu gali neįvardinti, gali atrodyti krūtas, kietas vaikinas, slėpti, sakydamas, ne, aš tik moters noriu, o kam tau ta moters, tau meilės reikia, taip? Taip, tau tai moteris duos, o moteriai vyras. O kam tu vaikučių prigimdėja, kam? Na, pasirodė nuobodu. Įsigyk papūgą, jeigu nuoboda. Jis tau taip prieks, kad kitą kartą geriau ir neturėt. Nes jie dažnai kalba tai, kas vyksta namuose. Arba slėp garažę tą papūgą atėjus svečiam. Ne. Tu nori vaikų, nes tu nori mylėti, lygiai taip pat tu nori, kad tos mažos akutės žvelgtų į tave.
Suprantate, apie ką aš? Nusimeskim visus savo išorinius įsidirbinėjimus, visas nesąmonės ir susimastykim iš esmės ir kardinaliai, kodėl viskas vyksta. Viskas dėl meilės, varda meilės, kad būtų mylimas ir mylėtum, viskas. Jei tu tuo netiki, paskaityk Bibliją ir būsi šokę, kad būtent tuo pagristas ir remiasi įstatymas ir pranašai. Nes Dievas taip pamilo. Kartą pažiūrėjęs vieną laidą, aš buvau sukrėstas taip, kad net plyšo man širdis. Aš ilgai negalėjau to pamiršti ir sakiau Dievui, kad daugiau tokių laidų nebežiūrėsiu. Laida šokiravo mane tuo, kad jos metu buvo vienai moteriai buvo atliktas ultragarsinis tyrimas. Ta moteris buvo 4-5 mėnesį nešia, vaisius buvo gana didelis, asmenybė jau ten buvo. Ir ultragarsas parodė, kad vaikas lošas. Ir gydytojai, žinot, jiem vienodai, jiems svarbu pinigai, ar ten gydyti, ar lošint, žudyti, gaivinti, nesvarbu, kas kainuos brangiau, kuri operacija, tą jie ir darys, ir tą pasiūlys tau. Suprantat, ko remiasi pasaulis? Pasaulis juda remdamasis ne meilė ir gyvybė, o tuo, kas brangiau kainuoja, ir kas jiem atneš kuo didesnį pelną. Ir jei brangiau kainuos operacija, tai operacija tai abortas, nes tai pavojingas, todėl ir kainuos brangiau. Taigi, vienai moteriai atlikus ultragarsinį tyrimą paaiškėjo, kad jos vaikas lošas. Gydytojai iškart jai pasiūlė, beje, kaip ir visiems mums, kurie ten ir buvo, man tai ir buvo siūloma kartą, tai vyko anksčiau. Jos vaikas lošas ir gydytojai pasiūlė abortą ir ta moteris sutiko, net nepagalvojusi. Stebėjau tą siaubingą vaizdą ir mane plėšė viduje į gabalą, žiūrėjau ir verkiau prie televizoriaus. Tam vaikučiui tetrūko tik vienos rankytės, vienos rankos. Visa kita, viskas buvo normalu, normalus vaikas, tik ekranas nerodė vienos rankos. Ir jį nužudė. Jį nužudė. Man vaikai pati opiausia, skaudžiausia tokia dalis. Daviau savo įžadus, daugiau tokių laidų nebežiūrėsiu. Tas vaikiukas be rankos kažkam trukdė gyventi. Ją siuntė Dievas tam, kad tie žmonės išmoktų mylėti. Jiem tai neapsimokėjo, nes būtų sugadinusi visą šeimos nuotraukas. Ar žinot, kad pasaulis yra žiauriai iškrypėliškas? Nauja sąvoka sugalvojau. Pasaulis iškreipta substancija, kurioje viešpatauja neapykanta, blogis ir chaosas. Kai aš žiūrėjau, viskas mano viduje plyšo į gabalus. Aš supratau, kad ir tai leido Dievas, kad vėliau galėtų kam nors paaiškinti. Daug ką Dievas leidžia, aš tai suprantu, kad paskui per tai žmonės išmoktų mylėti. Žiūrėdamas tą laidą negalėjau patikėti, kad tai matau savo akim. Tas vaikas trukdė gyventi. Jis buvo siųstas, kad išmokytų mylėti. Jis buvo nenaudingas, o motina, būdama dar ten pridūrė, mūsų šeimai išsigimėlių nereikia. Ji nesuvokė, kad jų šeimoje tas vaikas būtų pačia pilnavertiškiausia asmenybė. Duota jiems Dievo, kad jie išmoktų mylėti. Tos pačios laidos metu rodė ir vyrą, kuris metė savo žmoną. Po to, kai jinai pateko į avariją, jos veidas ir kai kurios kūno dalis buvo deformuotos. Ugnis, lūžiai. Ir aš dar kartą įsitikinau, kad žmogus nemoka beatodairiškai, besąlygiškai mylėti. Ir vos tik kai kurie komponentai pasikeičia, žmogiškoji meilė iškart dingsta. Ir aš brangiai mano supratau, kad Dievas ne redaktorius. Jis tave myli tokį, koks tu esi. Supratote, apie ką aš? Dievas ne redaktorius bažnyčia. Jis myli tave būtent tokį, koks tu esi. Ir jeigu jis mėgtų redaguoti, mes niekad nebūtumėm patekę į jo valią, mes niekad nebūtumėm jo mylimi. Jo meilė tavo atžvilgiu niekada nesusvyruos. Aš supratau, Dievas ne redaktorius, jis myli tave tokį. Tu niekada galbūt nepasikeisi į gerąją pusę, klausyk. Ir jei niekada netgi neįvyks, kad tu pasikeisi, jo meilė visiems nepasikeis ir nesusvyruos.
Man atsibodo religinės replikos, pasikeis Dievas tavęs nemyli, mes nežinom apskritai, kas yra Dievo meilė, apskritai mes nežinom, kas yra besąlygiška Dievo meilė. Jisai padarė viską, kad net pats baisiausias žvėris ir baisuoklis nepatektų pragaran. Jis jį myli ir už jos numirė. Mes vertinam viską savo suvokimais. O, tas padarė tą, koks siaubas. O, tas tai gerai, visi vienodi. Dievo akyse mes neturim kuris nors daugiau ar mažiau jo meilės. Gyvendama žemėje supratau, kad Kūrėjas myli visą taip ir tokiu pavidalu, kaip tai yra. Net jei viena medžio šaka auga, kad ir neteisinga kryptim lyg tai atrodytų. Dievas jos neredaguoja, nenukreipinėja. Jis myli gyvenimą, bet photoshopo. Ir būtent ta šaka, kuri tavo manimus tyro atsikišusi ne tą kryptim ir suteikia tą medžių išskirtinumą. Pažvelkite į gamtą. Pažiūrėkime gamtą, ar mes matom. Tai mums patinka lančioti po DNR ir daryti tokius ir tokius pomidoriukus. Ir kriaušytės daryti toboliukus. Mums patinka knaisiotis po DNR ir daryti tos medžius vienodais, lygus lapelis į lapelį. Dievas taip nesielgia. Dievui tai nepatinka, jam tai atrodo atstumenčiai. Tai lėlių spektaklis, kurį bando surežisuoti žmogus. Jis sako, kad paliktumėm šį užsiėmimą. Aš, Dievas, tobulas kūrėjas, kūriau visą tai, kad būtų netobula, tai ir yra tikrasis tobulumas. Supratot? Vos tik viskas taps tobula, tai praras vaizdą, įvaizdį, charakterį ir ateitį, todėl kad visi bus vienodi. Ir kai tu pažvelgsi, tai kūrėjo akimis, jis sukūrė viską nestandartiškai, mūsų galva mąstant. Ir visi medžiai nevienodi, nepanašus, na žinoma, kol jų nepalėtė žmogaus ranka. Ir tai todėl, kad jisai myli gyvenimą ir jo tobulumas pasireiškia netobulam kūriny. Jei tu sugebi tai suprasti, vadinasi suprasi kai ką daugiau. Kuris laikas aš pamilau gyvenimą tokį, koks jis yra. Aš nenoriu redaguoti ar šlifuoti. Man tiesiog patinka gyvenimas. Ar žinot, kad žmogaus siela visada nori pagražinti viską? Jeigu tu sielinis žmogus, tu visą laiką veržiesi kažką paravėt, padailint, pakoreguot, patvarkyt, apkabinėt. Aš kalbu ne apie higieną, žinoma, ir ne apie kūniškus dalykus. Aš kalbu, kad mes siela ir mes viską norim ištaisyti. O kas jį taisydamas, tu sunaikinsi originalumą ir išskirtinumą? O kas jei bandydamas padaryti kokius tai dalykus, bet taisydamas savo vaikų kūnus, kitų žmonių. Žinot, medicina įkopia į tokias aukštumas, kad gali daryti stebuklus, jei nori dar vieną galvą prisiūt, gali, jei pinigų pakak, žinoma, ne tai esmė. O kas jei tu atimi originalumą ten, kur tai ir buvo taip sukurta? Siela visuomet veržėsi viską pagražinti, bet dvasia tai ne jausmai ir ne emocijos, girdit bažnyčią? Dvasia ne emocijos ir ne jausmai, įmato realią situaciją ir tu gyveni pagal dvasią, matai absoliučiai kitą vaizdą, ar kas gyvena pagal dvasią. Štai kodėl sielinis žmogus nepriima to, kas iš dvasios. 1 Korintiečiam 2:14. Paskaitykim šio laikinį vertimą. Žiūrėkit. Nedvasinis žmogus, kaip gražiai čia parašyta, bet sielinis žmogus nepriima tų tiesų, kurias rodo Dievo dvasia. Nes jo nuomonė tai kvailystė. Ir negali jų suprasti, nes jos yra vertinamos dvasiškai. Dvasiškai. Tai štai, mano brangiai, gyvenimą reikia žvelgti nesieliškai. Nesupratot. Net nesupratot, kokią bombą numečiau. Į gyvenimą tu nežiūri sieliškai. Tu gimsti iš naujo ir į mirtį pradedi žvelgti dvasiškai. Ar žinot, kad aš net išmokau mylėti mirtį? Kaip? Mirtis tai tavo gyvenimo dalis ir pabaiga. Tai yra taškas knygoje. Tai paskutinis skyrius, be kurio tu neužbaigsi knygos. Ir kai tu peržengsi visus aspektus, išmoksi
Mylėti ir mirti. Žinai kodėl? Aš nekalbu apie mirtį, kai atsitinka kažkokia katastrofa, avarijų, bet mirti, kai žmogus jau pabaigė savo gyvenimą, jis baigė knygą, jis padėjo tašką, jis padarė viską ir daugiau jau nieko nebegali padaryti. O, ir visi sieliniai krūptelė. Kodėl? Todėl, kad sieliniam žmogui norisi gyventi, jam norisi jaunystės eliksyrų, jis nori prisikaišyti savo kūną visokių nesąmonių, kad gyventų, augtų, kad para būtų 27 valandų ir kad miegot nesinorėtų. Sielinis žmogus lakstys, norėdamas visus išgydyti. Matėte sielinius tarnautojus? O, Dieve, te pakyla jisai iš to vežimėlio. O ji nepakilo. Ir visi aplink sieliniai. Jis neturi patepimo. Ir bažnyčiai visiškas idiotizmas. Nes nei jis, nei jie aplink visiškai nesuvokia, kad ta asmenybė ir buvo duota. Ta asmenybė buvo duota tai šeimai, kad niekada nepakiltų šio vežimėlio, kad iki gyvenimo pabaigos jie visi mokytųsi mylėti. Ir jos kojos nieko bendro neturi su jos amžinąja dvasia. Alio, visa bažnyčia ten jau. Mes netikim Dievu, kur jos stebuklai. Užsičiaupk. Kai jau prasidės jos stebuklai, jam tavo rankučių neprireiks. Žmogus atsistos iš vežimėlio salės vidurį ir sakys. Kas nors? Ar suprantat, apie ką aš? Kai jis nori šlovės, ką Jėzus visus išgydė, ką jisai paskui visus lakstė, ką jis visus demonus išvarė tardamas, viso pasaulio demonų eikit lauk nuo žemės planetos. Nusiramink. Biški stumtel kaimyną. Stumtel, sakau, pasakyk jam nusiramink. Gyvenk ramiai, mylėk save. Viskas gerai. Net jei dar ne visai gerai viskas pas tave. Jeigu gal dar kokia nuodėmėlė užsilikus. Visien mylėk save. Net jei tu dar savo akis esi netobulas, nesvarbu, mylėk save, tapsi tobulas, apskritai visus pamirši. Todėl iki pat gyvenimo pabaigos būsi netobulas, dėkok Dievui už tai, už tą netobulumą. Klausyk. Sielinis žmogus lakstys, bandydamas visus išgydyti, visus atgaivinti, visus atstatyti, visus sutuokti ir sutaikyti. Visas situacijas pataisyti. Ir kai jam tai nepavyksta, jis pyksta ant Dievo, duria pirštų į dangų, nes jis sielinis ir jis negali priimti suvokimo, kuris ateina iš dvasios. Ir Dievas jų net nesiruošia taisyti tų situacijų. Paprašai kartą, paprašai 2, 3, nėra, vadinasi, pamiršk. Pamilk save ir savo sopulius, nes tai tavo draudimėlis, draudimas nuo nesąmonių. Draudimas nuo nesąmonių. Kad būtum normalus ir visus mylėtum. Ir vaikštai kiek pakirstas, tarsi krytės. Bet tu normalus. Su tavim pabendraut galima. Tu toks prieinamas, pliušinis, minkštutis toks. O čia vaikšto, žiūrėk, tobulybė. Laikykit mane. Aš spindžiu. Krentu nuo savo šlovės. Sielinis žmogus spaus visus emocinius klavišus, kad priverstų Dievą judėti. Bet Dievas nėra pavaldus emocijom. Ar matėte, kaip sielinis bando ką nors padaryti? Viešpatie nuženk. Nesuveikia. Viešpatie nuženk. O paskui viešpatie nuženk. Jis nužengs ir jam nereikia leidimo. Jokio tavo leidimo jam tam nereikia. Ar kas supranta, kas yra dvasingumas? Ir žiūrite, sieliniai, viešpatie tavęs nėra. Dievo nėra. Kaip jo gali nebūti? Paaiškink man, kur jisai gali būti išėjęs. Ar šiaip, kaip žemėje gali atsirasti tokia vieta, kur jo nėra. Tai tik dvasinis idiotas gali sugalvoti. Aš nejaučiu Dievo. O kas tau sakė, kad tu turi jį jausti? Ką tu ten radarą turi, ką? Čia. Вижу, ребята, вижу. Matau, vaikinai, matau. Ach, ты ж мой. Oi, tu mano gražolėlė.
Tavo varomoji jėga negali būti emocijos, aplink mus daug kas vyksta, ko dažnai neįmanoma ištaisyti. Amen. Ir ką su visu tuo daryti? Priimti ir pamilti. Tai taip, tokių, kokiu tai, kaip tai yra. Susitaikyti ir pamilti tą situaciją. Susitaikyti ir jei ta liga neišeina, nepalieka tavęs. Vadinasi, ji bus iki tam tikro laiko, kol tu neišmoksi kažko arba išvis dovanėlė visam gyvenimui. Ir tau čia nei Dievas, nei gydytojai, nei kas kitas negalės padėti. Nes tai tavo bonusas, priedas. Ar čia yra pakankamai suaugę žmonės, kad suprastų visus šios dalykus? Ar čia charizmatai neužleidžia pozicijų? Ne, aš išsišmėsiu, aš išspausiu, aš nepriimu Jėzus vardu. Gyvenk saus, charizmatiukė. Gyvenk ir mėgaukis. Lauk savo valandos. Užuot išmokęs pamoką, tu išspaudinėjai tą komponentą, kuris tave turi atvesti prie realios meilės. O tas, kuris neturi tobulumo, jam reikia 35 metų, kad jisai suprastų tai, ką tu supratai vos tik gimęs. Nesupratot? Kuo tobulesnis žmogus, to sunkiau yra pasiekti realią meilę jam. Dėkok Dievui už savo nosį, už savo trūkčiojančią akį, už savo... Sustojam ties šią vietą. Pamilk gyvenimą ir kartu pamilk mirtį, kur yra baigiamasis gyvenimo etapas. Liaukis bijojęs mirties, liaukis nuo jos bėgiojęs. Nuo jos nepabėgs, jie ateis paskirtą dieną. Ir jei tu neturi mirti, paklausyk manęs, tu ir negalėsi numirti. Kas matė? Aš esu matęs žmonių, kurie paspringo savo seilėm ir išleido kvapą. Ir mačiau tuos, kurie 3 avarijose buvo. Per juos tankai važinėjo, aleliuja, išlenda toks visas. Nu ką? Ir vėl tankas. Aš mačiau žmonių, kurie kulkomis pervarpyti. Toks vienas pakelia marškinėlis per vieną iš konferencijų ir rodo įdrėti. Pažiūrėk, ar tu žinai, kas... Ar tu žinai, kad anksčiau, neigu tau lemta, tu neišeisi niekada. Tai, ko tu bijai, niekaip... Tai ko tu bijai, aš niekaip negaliu suprasti. Ko tu bijai, a? Aš suprantu, tu turi būti normalus, bet kartu ir neturi būti paranoiškas. Paranoja viešpatė. Duris uždariau, lygintuvą išjungiau. Raminkis. Esu matęs žmonių, kurie palikdavo atidarytus garažus, išvykdavo savaitėmis vasarvietės. Atidarytas garažas, atlapoti vartai. Visai savaitė, tuose garažuose seifai su babkėm, viskas. A tam seif, bablov, всё. Garaž atkritai, вот, ir savaitė viskas atidaryta, nieko. Ir ten nečiurkė nei lindo. Ir mačiau tokių, kurie tiek jau viską apsisaugojo. Viskas tenai užplombuota, viskas. Tai pas juos netinka nugremždavo. Net ir krosnį išsitempė. Suprantat, kad visa tai nesąmonė. Jeigu Dievas nesaugo savo vaikų, viskas veltui. Jei atsimenat, jeigu statytojas nestato veltui triusę, jeigu Dievas nestato veltui triusę statybininkai, atsimenat iš Biblijos, Dievas nesaugo veltui būdrauja sargas, tu be reikalo ten. Taigi atsipalaiduokim ir mokykimės pačių svarbiausių dalykų gyvenime. Taigi liaukis redagavęs, liaukis prašinėti iš Dievo ir kaulint, ko jis tau niekada neplanavo suteikti. 3 kart paprašai ir užtenka, 3 kart prašai nėra, vadinasi ir nereikia, o kai reiks ir prašyti, nebus reikalo. Prabūsi ir o štai. O kas čia dabar? Tai ko reikia tau? Raminkis. Tu nekūrei to gyvenimo, nesirinkai savo odos spalvos, akių spalvos, ūgio ir iš viskas tu. Jeigu viso to nesirinkai, tai ką manai, visą kitą galėsi pasirinkti? Nustok redagavęs, liaukis prašęs kaulinės, ko jisai neplanavo tau duoti. Liaukis tiesiog pamilk ir priimk tą gyvenimą toks, koks jis yra, kokį jį paskyrė būti kūrėjas. Jei jis norės ką nors pakeisti, va čia jau nesistenk sukliudyti.
Jisai kūrėjas ir dizaineris ir jis viską daro taip, kaip jam paranku. Prisiminkit Juozapą, vos tik jis liovėsi ir redagavęs savo gyvenimą, bandėsi jį pakeisti savo rankutėm, vos tik Juozapas nusinurimo ir pamėgo savo kamerą ir čia atėjo permainos. Ir greitai paskaitykim šio laikinėm vertime, kaip tai gražiai skamba. Pradžios knyga, 40 skyrius, 14 eilutė, nuo 14 eilutės. Ir paskui peršoksim į 23. Taigi, jisai kalbasi su vyriausiuoju vynininku. Kai būsi laisvas, prisimink apie mane, padaryk man malonę ir padėk man. Kitaip tariant, kuris remiasi kūnu, visada bus prakeiktas. Ir padėk man vyno pilstytų ir papasakok apie mane faraonui. Nu, kaip sakant, tu man, aš tau. Supranti, aš tau irgi padėjau, kaip iš čia. Kitaip tariant, Juozapas buvo teisingas tikras žydas. Papasakok apie mane faraonui, kad man padėtų išlysti iš kalėjimo. Nes mane pagrobė. Ir čia jau išpažintis gili pradėjo lėtis. Nes mane pagrobė iš mano namų, iš mano tautos žemės, o tu teisybę pasipasakok. Kieno liežuvis burno netilpo. Už ką tave iš vis duobėn įmetė, kodėl nepasakoji? Šitos dalies jis nepasakojo esamojo momentu. Nes nesvarbu pasirodė. Bet mane pagrobė iš mano namų, iš mano tautos žemės ir aš nieko nepadaręs, nieko blogo, už ką turėjo mane įmesti į kalėjimą ir viskas. Ir 23 eilutė. Tada vyno pilstytojas neatsiminė, kad reikia padėti Juozapui ir nieko nepasakė apie jį faraonui. Ir apie Juozapą pamiršo. Ir nuo to praėjo keletas metų. Ir tada planas įvyko. Ir jau nei vynininkas, nei kas kitas, ką ten be prisiminė. Ir čia faraonas sapnuoja sapną. Ir čia visai netyčia, visiškai netyčia, vynininkas prisimena. Tuomet vynininkas tarė faraonui, aš privalau prisiminti savo kaltę šiandien. Sėdėjo ten toks žmogelis, buvo. Jei dar ir gyvas yra, nežinau, tempėm jį čia. Kitaip tariant, viskas. O Juozapas tapetais kamerą įsiklijavęs, pintukėm apsistatęs, vazos su gėlėm, plazminis telikas kabo. Juozapas viskas niekur, net nesiruošia, viskas mano kamera, mano Dievas, eikit jūs visi. Ir žinot, čia tuk-tuk. Jūsų atėjo. Ar suprantat, kad mes nieko nekontroliuojam bažnyčiai? Visi tavo šitie svertai, tavo skambučiai, visi bandymai išlipti Kristaus kopėčiamis, užkopti Dievo poziciją, pjedestalą ir apreiškimus. Visą tai nesąmonė, puga. Lipsi, atgal nutems už kojo sėdėt, gulėt. O jau kaip niekur nebenori eiti, tada pats Dievas už kojos patems ir pastatys. Sakys, Dieve, aš nieko nenoriu ir tai bus pats galingiausias apreiškimas. Šokė bažnyčia ir visi šokiai. Tu nieko nesupranti ar suvokėt apie ką. Tai ir yra mūsų Dievas. Tai, kas tavo protė atrodo jėga ir galia bomba, Dievas sako, tai šlamštas. Aš beprotystė viską pasiekiu, aš pasiekiu idiotizmu, pasiekiu nesuvokiamais dalykais, apskritai visiškais absurdais, sielinių žmonių akimis žiūrint. Aš prieinu ir visi guli. Kas buvo? Nieks nežino. Nei tas, kas iškvėpė, nei tie, kurie guli, nieks nežino, tik Dievas žino. O Dievas juokis, o jūs to nesitikėjot. Dievas mėgsta siurprizus. Todėl raminkis, viskas taip, kaip ir yra. Mylėk visą tai, kokiu tai ir yra. Mes viską norime ištaisyti, mes viską norime pertvarkyti. O iš kur tau žinoti, gal tai ir yra jo tvarka, būtent ta situacija, tas lošas vaikas, šita liga, tie daiktai ir tie žmonės tavo gyvenime, kurie ir nesitraukia, jie ir yra Dievo instrumentas tam, kad mes išmoktume mylėti. Taigi, brangiai, Dievas yra meilė. Ir jei tu kada nors nori pažinti Dievą, tau būtina pažinti meilę. Atsistokim, pašlovinkim Dievą. Nuostabus laikas. Šlovink Dievą. Jisai vertas. Šlovė tau, Jėzau. Ir nurimk. Praeito pamokslo metu mes kalbėjome apie mirtį. Ir čia aš jau kalbu tiem žmonėm, kurie jau turėjo būti mirę. Nusiramink, leisk jam išvesti tavo tiesą ir teisumą. Nekovok už save, nesiverš niekur, tavo kūnas seniausiai turėtų būti miręs ir tu seniausiai apie jį turėjai pamiršti.
Tu turi prisiminti tik vieną, jog kai Dievui reiks tave išgydyti, kai jam reikia ką nors tavo gyvenime pakeisti, tada jam tavęs ir nereikia, jis tai padarys net neatsiklausęs. Jam nereikia tavo pasninkų, jam iš vis nereikia tavo tų badavimų. Jis tai prašo daryti tik dėl tavęs paties, tik dėl tavo dvasios. Jis gali viską ir visada, kada tik tai nori. Jis alfa ir omega. Jis nepavaldus laikui. Jis gali eiti ir į praeitį ir ištraukti ligą. Ir tu prabusi lovoje ir lygos neliks nei tau, nei kartai, kuri dar ateis. Todėl, kad jisai nepavaldus laikui bažnyčiai. Jam visai nereikia tavo karų. Todėl, kad tu nieko nesupranti, mes nežinom. Todėl aš sutinku. Mokytis, mylėti, gyventi. Mano gyvenimo trukmė. Ir galų gale aš noriu pažinti jį taip, kaip jis pažino mane. Taip kaip Paulius. Iš pradžių aš nesupratau, kaip tai vyko vėliau, bet paskui aš supratau. Aš noriu pakartoti tai, kaip tu tapai manimi ir pamilai mane. Taip ir aš noriu pamilti tave taip stipriai ir pavirsti tavim. Tu tapai manimi, kad aš patapčiau tavim. Ir mes visi gyventumėm viename tėve. Paprašyk jo, sakyk, mylimasis, išmokyk mane mylėti. Mylėti visus besąlygiškai. Viską mylėti. Jei kas nors mano gyvenime turi keistis, aš tai patikiu į tavo tobulas rankas. Į tavo, mano mylimasis. Į tavo rankas. Ir tik tavo rankas. Amen. Pašlovinkime. Taip kaip yra.